Tai čia turbūt tos vienos iš rungtynių, kai labiausiai džiugina pergalė, kad tai yra pergalė, o daugiau tikrai labai labai daug broko, oi, visur, pradedant gynyba, polimas, atitverimas, kalbėjimas gynybai, kaip sakau, visi elementai šiandien tikrai turim pasveikinti varžovus, tikrai atvažiavo rimtai nusiteikę ir mes kaip ir tą turėjom žinoti ir mes ruošėmės ir daug kalbėta yra, kad nu, tos kelios pergalės neturi užliuliuoti ir negalima atsipalaiduoti. Tai vėlgi aš nesakau, kad tai mes nekovojom, o dėl to Dzūkija ir susikrovė pradžioj tą persvarą ir buvo rungtynės iki pat paskutinių sekundžių. Ne, manau, kad abu dalykai, tai mes pirmiausia šiek tiek pritrūkom to pirmose minutėse fiziškumo, ko Dzūkija pasižymi. Žaidė fiziškai, mes tikrai pasimetėm. Tikrai polimą apsiginti negalėjom, tai automatiškai nėra mūsų greitų atakų. 50 taškų per du kėlinius, tai tikrai Dzūkija ne ta komanda, kuri labai daug ir gerai puolanti, ilgesniem atakom žaidžianti, bet 50 taškų per du kėlinius, tai čia mums buvo problema tie gynybai ir, kaip sakau, tada nėra greito polimo, mes įsiklampinom ir iš tikrųjų prastas vaizdas, trečiam kelny pradžia vėlgi prasta, aišku, aikštės gynyba, ta kaip šiek tiek išmušė iš vėžių ir atsirado greitų atakų po jų netaiklių metimų, sugebėjom grįžti rungtynės, nu galas vėl neužtikrintumas, neužtikrintai sužaidėm. Bet sakau, tai yra keli aspektai, kur mes, aišku, mes turim žiūrėti rungtynės, dar persižiūrėti tas visas klaidas, bet manau, yra tam tikrų ir tų situacijų, kad tikrai mes tokią savaitę mums nedėkinga ir buvo žaidėjų iškritusių dėl ligos ir Frankė gavo tą traumą. Bet čia vėlgi, aš sakau, su visa pagarba Dzūkijai tikrai ne tai, kad dėl to jie gerai žaidė. Jie gerai žaidė, išnaudojo mūsų kiekvieną pasikeitimą, išnaudojo mūsų klaidas. Atrodo, žinom ir stipresias Domarko Petrilevičiaus pusės vis tiek pasinaudoja tuo. Ir sakau, jie labai protingai žaidė, išnaudojo mūsų klaidas. Treneri, aš ne visas jūs rungtynės matęs, bet ta aikštės gynyba bent jau man irgi buvo šiek tiek tokia staigmena. Ta prasme, čia kažkas naujo jūsų repertuare? Nu, pirmą kartą šiemet. Taip, šį sezoną taip, nesu iš tų didelių šalininkų aikštės gynybos, bet vėlgi gal reikės dažniau panaudoti, nes tikrai grįžom būtent su ta gynyba į rungtynės. Tai džiugu, bet vėlgi, kaip sakau, treneriui norėtųsi, kad to nereikėtų, vėlgi tai neapsiginsi puikiai, bet turėjom asmeniškai viens prieš vieną pick and rollą, tą du prieš du situacijas gintis geriau, dvigubinti geriau ten, kur mes esam susitarę. Sakau, šiandieną nesilaikėm savų taisyklių, nes nebuvo tokio, kaip sakau, tos koncentracijos maksimalios ir tas jautėsi. Ir tikrai sunku, paskui didelėm pastangom grįžom į rungtynės, bet tas vienas irgi iš džiuginančių dalykų, kad nenuleido rankų žaidėjai ir sakau, ir toksai tas noras atsirado ypač prieš savų žiūrovus ir nenuleisti rankų ir kovoti iki galo. Treneri, galima sakyti, kad dabar jau tikslas yra ketvirta vieta? Va čia gal irgi vienas yra iš tų minusų. Mes nesam priskiriami prie favorito ir mes nemokam jais būti. Čia reikia išmokto būti. Ir mes, kai tik tai prasidėjo čia tokias kalbos, va pieno žvaigždės čia laimėjo tiek iš tiek rungtynių ir tas šiek tiek didesnis dėmesys jau apie ketvirtuką čia nuo Lietkabelio. Nereikia mums reikia laimėti po vienas rungtynės iš eilės, žiūrėti save, gerint žaidimą, tikėtis, kad dabar po laisvų neteisim vėl susirgę, kad Frankės čiurnai nieko ten rimto nėra ir dirbti. Reikia dirbti. Aš manau, kad tas rezultatus, ką turėjom, mes pasiekėm per darbą. Tai jeigu mes galvom, kad dabar šiek tiek bus lengviau, tai ne. Komandos į mus rimčiau žiūri ir taip toliau. Tai sakau, tikrai neturim minčių apie kažkokią tai turnyrinės lentelės vietą. Reikia dabar, du ratai liko, tik pradėjom trečią ratą. Kiekvienos rungtynės yra aukso vertės. For sure, very tough loss. Congratulations for Pieno. I think you played a very good game, except of third quarter. Third quarter we did some
really bad mistakes, some bad things, and I especially warned players at the halftime that we gotta be ready for this third quarter. We started good third quarter, we built up the lead, I think to 17 points, and then we just started to do bad things, and they made some important threes. We got us back. It's pity. It's we were close, but what matters is to win or to lose. What about your fighting spirit? I mean, in the at the end of the overtime, are you happy with the fighting spirit? Yeah, I said we played a very, very good game, except of third quarter, and then also what was not good was beginning of overtime. But it's hard to play. You know, we don't have enough players, and unfortunately, at the end, that's how you pay for that. Do you have any news on new players? We are waiting. Like, we've almost had a couple of players, but like, it looked that they would come, but in the last second or minute, they decided not to come. They chose other clubs, so we are still looking. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.